Sveiki. Šiandien mūsų studijoje Tomas Balkelis ir Violeta Davoliūtė. Mes kalbėsime apie išeivius, pareivius ir ateivius. Tos savokos jos gal skamba šiek tiek neįprastai, ypač jų derinys, tačiau pradžiai, nuo ko viskas prasidėjo, aš priminsiu štai knygą, kurią redagavo Violeta ir Tomas, jie yra ir autoriai tos knygos. Tai yra veikalas, kolektyvinis veikalas apie gyventojų, ką? Displacement? Papasakokit, prašom, Violeta, apie knygos idėją. Taip, tai ačiū už tokį gražų pristatymą. Tai tik pirmiausia norėčiau akcentuoti, kad mes esame vieni iš autorių. Šita knyga yra tarptautinio projekto, du metus trukusio tarptautinio projekto, vienas iš didžiausių darbų. Projekte dalyvavo tarptautinė mokslininkų grupė. Tai tyrėjai iš JAV, iš Italijos, Vokietijos, Lietuvos ir kitų valstybių. Ir pagrindinis tikslas buvo, na, tarsi užpildyti kelias mūsų pastebėtas istoriografinės spragas. Viena iš jų būtų tai pabandyti pažvelgti į 20 amžiaus migrantų, tiek apimant ir pirmąjį pasaulinį karą, ir antrąjį pasaulinio karą, tapatybę, jų asmeninės istorijas, jų tapatybės transformacijas, nes iš tiesų dažnai pabėgėliai, migrantai yra pristatomi kaip tam tikri statistiniai vienetai. Mums trūksta supratimo apie tai, kaip migracija, priverstiniai perkelimai, tremtis veikia tų žmonių istorijas, kaita asmenybių ir taip toliau. Violeta, aš tiesiog pamiršau pristatyti, kad jūs esate kultūros istorikė, o Tomas yra istorikas, tos skirtys galbūt yra svarbios, kai mes kalbėsime apie tapatybę, ieškodamas vaizdinės medžiagos šitam mūsų pokalbiui, aš parinkau tokią laimingą nuotrauką, iš tikrųjų šitie žmonės nėra migrantai, jie to jau įlips į vagoną ir nuvažiuos kelis šimtus mylių Jungtinėse Amerikos valstijose. Jie buvo priverstinai internuoti vien todėl, kad jie yra kitos rasės ir kalba japoniškai, nors jie yra Amerikos piliečiai. Tai šitą happy end viskas baigėsi gerai, vaizdelį vien kaip tam tikrą pozityvų dalyką mes čia parodysim, o toliau kalbėkim apie tas europietiškas vis dėlto realijas ir jūsų knygos pagrindinės gijas. Taigi, grįžtant labai trumpai prie pagrindinių gijų, pirmiausia, apžvelgti migracijos, priverstinės migracijos, priverstinių gyventojų perkelimų poveikį, ilgalaikį poveikį Lietuvai. Mūsų pagrindinis tyrimo objektas yra Lietuva, tačiau tuo pečiu metu, nors tai yra, na, kaip vienos valstybės tyrimas, tuo pačiu metu tai peržengia valstybės ribas ir gilinimas į transnacionalinius procesus ir kažkokį ilgalaikį jų poveikį. Tai vienas novatoriškumas. Antras dalykas, dėl ko mes esam tikrai, sakyčiau, novatoriški, tai pirmiausia, kad mes vis dėlto žiūrime, ieškome sąsajų tarp pirmojo pasaulinio karo sukeltų migracijos priverstinių perkelimų procesų ir antrojo pasaulinio karo sukeltų pervartų, su migracija susijusių pervartų ir žiūrime toliau kokį poveikį turėjo socialiniam, kultūriniam, politiniam audiniui vėliau. Kitaip sakant, mes žiūrime ilgai transformacijų amžių, gal taip galima pasakyti. Taip, ilgasis 20-asis amžius, nežinia, ar jis dar baigėsi. O tas pirmas pasaulinis karas, apie kurį Tomas daug išmano ir gali papasakot, tai jis vyko gal ilgiam 19-am amžiui. Tai čia nenorėčiau nukreipti jūs su į šoną, vis dėlto mūsų tema yra ateiviai, pareiviai ir išeiviai. Tai yra tie žmonės, kurie priverstinai juda. Na, kalbant apie šituos visus pavadinimus ir gyventojų kategorijas, mums labai svarbu suvokti, kad dažniausiai tas kategorijas sukurdavo ne tie žmonės, kurie priverstinai turėjo palikti savo namus, bet įvairios valstybinės arba humanitarinės institucijos, kurios bandė įvairiausiais būdais kontroliuoti jų judėjimą. Tai vat, sakysime,
pabėgėlių pavadinimas, arba repatriantų pavadinimas, arba ateivių, reiškia, kategorija. Jos visą laiką atsiranda tam tikram istoriniam kontekste, kai valstybė, įvairiausių formų valstybė, mes kalbam čia ir apie imperijas, tai yra Rusijos imperija, reiškia, gyvuojančių paskutinius savo metus, kalbam apie du totalitarinius režimus, bet taip pat kalbam apie tautinę demokratiją, kalbam apie autoritarinį Smetonos režimą, kalbam apie sovietinį, reiškia, režimą. Taip pat, reiškia, visos šitos valstybės formos, jos vienaip ar kitaip bandė kontroliuoti Lietuvos gyventojų judėjimą. Ir vat kas yra įdomu, mes teigiame, kad, reiškia, tas gyventojų judėjimas nebuvo šiaip vien kažkokių karinių konfliktų ar politinių suiručių pasiekmė. Mes bandome teikti, kad kadangi judėjo nepaprastai didelė gyventojų masė, mūsų paskaičiavimais, iš Lietuvos dėl įvairiausių priežasčių nuo 1914 iki stalinizmo pabaigos, reiškia, priverstinai turėjo įsikraustyti apie 1,5 milijono žmonių. Mes nekalbam apie tuos, kurie, reiškia, sugrįžo, čia kalba apie tuos, kurie turėjo dėl įvairiausių, daugiausia politinių priežasčių, reiškia, palikti savo gyvenamąsias vietas. Tai vat tas visas procesas, mūsų nuomonė, jisai ne vien keitė demografinę visuomenės struktūrą, jis pačią visuomenę formavo, nes tie žmonės, reiškia, paveikti tų judėjų, priverstinių judėjimo procesų, jie keitė savo tapatybės. Dar labiau tos tapatybės keitėsi ir tų žmonių, kurie liko gyventi savo gimtosiuose vietose, bet, pavyzdžiui, pasikeisdavo politinis režimas. Vieną dieną tu gyveni, sakysim, Vilniaus krašte, kuris priklauso Lenkijai, kitą dieną jau čia yra Lietuvos valstybės teritorija. Nespėjai pasikeisti pasų, tikriau sakant, niekas jau taip labai greitai nekeičia. Aš tik tai priminsiu trumpą diskusiją prieš mūsų laidą, kai mes svarstėm, kas yra tie pareiviai. Tai žodis pareiviai, man regis, jis atsirado vat, būtent po 1918 metų, kada iškilo klausimas, kaip priimti tuos, kurie grįžta ir iš Vakarų Europos, ir iš Rusijos, kur jų buvo pakankamai daug. O pasitraukimas į Rusiją, jis toks buvo labai įspūdingas ir priežastis jos irgi galbūt nėra iki galo pakankamai nušviestos dar. Viešojo erdvėje mūsų visuomeniniai sąmoniai tai nėra labai toks suprantamas dalykas. Taip, aš sutinku, tai nėra suprantamas dalykas, todėl, kad pas mus, reiškia, mūsų istoriografija, kaip ir daugelio kitų, reiškia, Europos šalių istoriografijos, vis dėlto dominuoja tokia, kaip pasakyti, nacionalinė perspektyva. O nacionalinės perspektyvos širdis, jinai visą laiką domisi autochtonais, tai yra tais gyventojais, kurie fiksuoti, kurie gyvena tam tikros valstybės, reiškia, kažkai nacionaliniai erdvėjai, daugiausia tautiniai valstybei. Kai tik tai prasideda gyventojų judėjimas, reiškia, tautinės istoriografijos, teoriškai jūs turi problemą, ta prasme, ką daryti su tai žmonėms, kurie juda. Ar jie išvykę iš šalies jau prarandami, ar jie vis dėlto išlieka to šalies gyventojais, kas įvyksta su jų politiniu lojalumu, ar jie tampa patikimais, ar jau praranda tą pasitikėjimą. Kas nutinka su jų tapatybėm, jeigu žmonės, pavyzdžiui, įsikraustė iš lietuviškų carinių gubernijų 14-15 metais dėl karo veiksmų ir pragyvenę Rusijoje iki 21-22 metų, o Rusijos tos jau nebeliko, atsirado tarybų Rusija, paskui tarybų sąjunga, reiškia, ir paskui jie bandė sugrįžti. Vat klausimas, kas nutiko su jų tapatybėmis ir kur jie sugrįžo, reiškia, išvažiavo iš vienos politinės santvarkos, sugrįžo į kitą. Tapatybės šiek tiek puoselėjo tai tos gimnazijos, Voronežas ir taip toliau. Tai čia šiokia tokia pastabėlė apie šios laikus, kad mums Punsko lietuviai jie yra labiau esantis negu tas greitai milijonas, kuris išvažiavo, greitai būsiantis milijonas. Tai čia tokia pastabėlė. Bet tie žmonės, kurie pasitraukė į Rusiją, jie paskui ėmė grįžti ir ten buvo beje nemažai žydų. Tai kaip tai veikė tą visuomenę, į kurią jie grįžo? Kaip tie pareiviai, kuo jie tapo? Ar jie tapo ateiviais tokiais sunkiai kartais besintegruojančiais, ar vis dėlto jie buvo priimti kaip savi? Na, kalbant labai bendrai, tai karo metais, pirmo pasaulinio karo metais, iš Lietuvos pasitraukė apie 250 tūkstančių etninių lietuvių. Gyventų pasitraukė virš 500 000, bet reiškia, mes kalbame apie etninius lietuvius, tai didžioji dauguma iš jų, virš 2/3 žmonių, jie vis dėlto sugrįžo į Lietuvą.
Ir tas jų grįžimas buvo labai svarbus valstybei, kuri buvo nu, labai smarkiai nukraujavusi ekonomiškai, demografiškai. Didelė tų žmonių dalis buvo politinis elitas, tai yra mūsų, reiškia, įsilavinus inteligentija, kuri įsijungė valstybės aparatą. Negana to, dalis to politinio elito, jinai labai aktyviai dalyvavo politinėje veikloje ir pirmo pasaulinio karo metais. Kalbam apie tokius žmonius kaip Martyną Yčą, Mykolą Šleževičių. Voldemaras. Voldemarą ir daugelį kitų. Ir be jų tiesiog net sunku įsivaizduoti, reiškia, tarpukario Lietuvos ir apskritai Lietuvos Lietuvos valstybės gyvenimą. Tai jie suvaidino labai ypatingą vaidmenį. O daugybė, kaip pasakyti, eilinių pabėgėlių, kurie sugrįžta į Lietuvą, jie irgi įsijungia visuomeninį gyvenimą. Daugelis pabėgėlių taip pat stoja į Lietuvos kariuomenę, tampa savanoriais, arba yra šaukiami, kaip šauktiniai, į Lietuvos kariuomenę, dalyvauja, reiškia, kovose už Lietuvos nepriklausomybę. Tačiau, kai mes kalbam apie tuos žmonės, reikia pripažinti, kad ta naujai susikūrusi Lietuvos valstybė, kaip ir daugelis rytų Europos valstybių tuo metu, vis dėlto užsiėmė gyventojų segregaciją. Ir ne visos gyventojų grupės buvo labai pageidaujamos. Pavyzdžiui, buvo vykdoma tam tikra politinė selekcija, buvo stengiamasi pritraukti žmonės, kurie buvo, kaip sakant, politiškai lojalūs. O va tie lietuviai, kurie buvo... Raudonuosius paliktų už borto, ar ne? Jo, tie lietuviai, kurie buvo įtartinų, ten, reiškia, politinių pažiūrų, ypač kairieji, buvo susiję su komunistais, jie buvo nepageidavami. Taip pat buvo gana smarkiai ribojamas Lietuvos žydų grįžimas. Vat jeigu žiūrime į statistiką, tarkime, kiek, reiškia, Lietuvos žydų palieka lietuviškas gubernijas karo metais, jų išvyko apie 160 tūkstančių, o kiek iš jų grįžta, tie skaičiai radikaliai skiriasi. Grįžo... Na, žvelgiant į ateitį ir tai Violetos tema, tie, kurie negrįžo, galbūt jie savai pišlošė, nors čia labai, labai sunku spręsti. Violeta, jūs kalbėsit paskui apie žydų deportacijas jau stalinizmo laikais, ar ne? Taip, bet ir tie žydai pirmojo pasaulinio karo metu, jie ne visi savanoriškai pasitraukė, kiek aš žinau, į Rusiją. Man apskritai yra įdomu, kokie yra, nėra iš tikrųjų labai daug tyrimų šitos srities, bet gal Tomas čia galėtų paminėti svarbiausius tyrimus, kur iš tikrųjų leistų mums, na, kažkaip kompetentingai aptarti. Kiek aš žinau, taip labai paviršutiniškai, tai žydai buvo laikomi nelojaliais ir tiesiog karinės valdžios patvarkymų taip. Jie buvo išvežami, jiems, kaip sakant, buvo siūloma priverstinių būdų važiuoti Rusijos gilumą. Be abejonės, jūs visiškai teisus, ta prasme, kas įvyksta tuose vadinamame šiaurės vakarų krašte, Rusijos šiaurės vakarų krašte, tai yra praktiškai visose lietuviškose gubernijose įvedama karinė valdžia ir iš karto gyventojų įvairios kategorijos, jos yra, reiškia, segreguojamos į tas, kurios yra lojalios arba bent jau neutralios serinės valdžios atžvilgių ir tos, kurios laikomos priešiškomis arba potencialiai, reiškia, pavojingomis. Ir pačios pavojingiausios gyventojų kategorijos serinės valdžios, karinės serinės valdžios nuomonė, tai yra visi liuteronai, taip pat ir lietuviai liuteronai, tarp kitko, ten nebuvo... Dėl to, kad... Jo. Vokiška viera, kaip sakoma, vokiškas tikėjimas. Be abejonės visi vokiečiai, ta prasme, nesvarbu, ar tie vokiečiai buvo carinės imperijos gyventojai, ar jie buvo svetimšaliai vokiečiai gyvenantys, reiškia, tose lietuviškose gubernijose. Ir žydai. Žydai laikomi potencialiai nelojalūs, vykdoma šnipų manija, žmonės persiekiami ir net šaudomi dėl įvairiausių įtarinėjimų, kad jie ten galėjo šnipinėti vokiečių kariuomenės naudai. Ir prasideda toksai priverstinis, masiškas tų gyventojų grupių iškeldinimas. Tai pavyzdžiui, iš Kauno ir Kuršo gubernijų 15 metais iškeliama apie 160 tūkstančių žydų. Tai praktiškai, nu praktiškai didžioji dalis, reiškia, Kauno gubernijos žydų gyventojų. Ir tai yra priverstinė migracija. Žmonės, dalis, sakysim, ten lietuvių ūkininkų arba ten baltarusių, lenkų ūkininkų, jie keliasi apimti panikos.
Aš prisimenu savo senelės pasakojimus, kaip jie suvalkijos ūkininkai susikrovė daiktus į tai, kas vadinama drobinomis, tai yra ilgais vežimais, ir buvo pasirengę trauktis iš savo ūkio, nes bijojo, kad jis bus sudegintas. Iš tikrųjų, kai kurios kaimynų sudegino, netgi žinau vieno pavardę, Kaptainis. Tačiau atėjo vokiečiai ir pasakė, kad mes jūsų nedeginsim vien dėl to, kad taip kažkaip kitaip išsidėstė tos pajėgos ir jie pasiliko. O jeigu jie būtų išvažiavę su tom drobinom, tai nežinia, kur būtų atsidūrę. Tas ūkis vadinosi Domeikai. Dėl tų 160 tūkstančių, aišku, prisiminkim, kad ir antro pasaulinio karo išvakarėse būta visokiausių įdomių projektų apie žydų iškeldinimą iš Lietuvos. Nors tai pasekmės ir baigtis buvo daug liūdnesnė negu iškeldinimas. Tai dabar vat tos sąsojos tarp pirmo ir pasaulinio karo. Mes galėsime dar grįžti prie pirmo pasaulinio karo temų. Jeigu mums norėsis, aš trumpai perbėgsiu. Tai yra įspūdingi žemėlapiai ir tai nėra mūsų pagrindinė tema, kaip sumažėjo vokiškai kalbančių žmonių, kaip pasikeitė ir mes galim ties tuo galbūt šiek tiek sustoti, tiesiog einant pagal jūsų knygos turinį, mažosios Lietuvos etninės sudėtis, kaip ten buvo judama trumpai, tiesiog keliomis pastraipomis, kas ten dėjosi. Na, kalbant taip labai bendrai, tai Klaipėdos kraštas ir Vilniaus kraštas, tai yra tie du regionai Lietuvos, kurie, galima sakyti, labiausiai nukentėjo gyventojų sudėties prasme, nes būtent iš šitų regionų žmonės dažniausiai buvo priverčiami išvykti. To išvykimo priežastys daugiausia buvo politinės ir visada buvo, reiškia, stengiamas įstumti tam tikrą etninę gyventojų grupę. Ir kai kurie mokslininkai tuos procesus net tiesiog vadina etniniu valymu. Pavyzdžiui, amerikiečių istorikas Tedas Vyksas, jisai Vilniaus krašto tuos Lenkų gyventojų iškeldinimus, jis tiesiog vadina... Ten apie 100 tūkstančių, ar ne? Apie 160 tūkstančių, reiškia. Lenkų tautybės žmonių iš Vilniaus krašto. Taip, iš Vilniaus krašto. Ir didesnio jų dalis buvo iškeltas specifiškai... Vilniaus parodysim žemėlapį. O kalbant apie Klaipėdos kraštą, tai, reiškia, tie visi procesai. Nu, praktiškai jie prasideda pirmo pasaulinio karo pradžioje, tai yra dar neprasidėjus pirmajam pasauliniam, atsiprašau, antro pasaulinio karo pradžioje, dar jam neprasidėjus, dar neprasidėjus Hitlerio įsiveržimui į Sovietų sąjungą, likus keliems mėnesiams iki 41 metų birželio mėnesio, Reichas ir sovietinė valdžia susitarė dėl maždaug 50 tūkstančių vokiečių kilmės. Volksdeutsche. Jo, taip, žmonių, reiškia, tai vadinamo repatriavimo iš Lietuvos į Vokietiją. Ir va tokiu būdu, reiškia, jau pajuda ta, reiškia, gyventojų banga. Kitas labai didžiulis gyventojų pajudėjimas įvyko 44-45 metais, kai, reiškia, artėjant Raudonai armijai į šitą regioną, nacistinė valdžia, jinai praktiškai per 2-3 evakuacijas iškeldino apie 115 tūkstančių vietinių gyventojų. Tai buvo... Praktiškai nebuvo daroma didelės skirtis, ar ten yra vokiečiai, ar ten yra tie vadinami lietuvninkai, arba dar buvo trečia kategorija gyventojų, kurie buvo tiesiog save buvo įsivardinę tarpukario metais mėmelenderiais, tai yra vietiniais, reiškia, žmonėmis turinčiais vietinę Klaipėdos krašto tapatybę. Ir vat, paradoksas yra tas, kad 45 metų pradžioje, kai sovietinė armija įžengė į Klaipėdą, pagal oficialius duomenis fiksuojama, kad Klaipėdoje buvo likę tik apie 30 civilių gyventojų. Jūs įsivaizduojate, reiškia, koks buvo masinis gyventojų. Tuščias miestas. Taip. Tuščias miestas. Violeta, jūs norit kažką pridėti? Ta patį pridurti, jog čia Vasilijaus Safronovo tyrime, kuris yra jūsų knygoje. Mūsų knygoje, tai būtent ir minimi tie 28 civiliai gyventojai Klaipėdoje užregistruoti ir dalis jų galbūt atėjo su
sovietinė armija. Tai faktiškai... Dar mažiau. Turbūt dar mažiau. Tai faktiškai mes kalbam po antrojo pasaulinio karo apie naujo miesto suformavimą. Visiškai naujas miestas. Visiškai, tikrai gali vadintis Klaipėda. Taip, taip. Tiesa, mes, nu, jeigu taip jau kalbant apie Klaipėdos kraštą, vis dėlto procesas nesibaigė, reiškia, ten nacistinė evakuacija, nes kas vyksta toliau, reiškia, sovietai leidžia ir tiesiog net verčia dalį tų gyventojų, kuriuos nacija evakavo, sugrįžti į Klaipėdos kraštą, nes labai trūksta gyventojų, ekonomika yra visiškai įsistagnavusi. Jie buvo įstrigę ir Vokietijoje tikriausiai. Jie buvo įstrigę keliose okupacinėse zonose. Didžioji dalis buvo įstrigusi sovietinės okupacijos zonai arba taip vadinamo Rytų Prūsijoje, dabartinį Kaliningrado srityje. Tie žmonės verčiami grįžti ir apie, aš dabar nenoriu sumeluoti, bet keli tūkstančiai jų sugrįžta į Klaipėdos kraštą, į savo buvusius namus. Tačiau pasikeitus politiniam režimui, jie tampa, kaip čia pasakyti, antrarūšiais Tarybų Sąjungos piliečiais. Arba Tarybų Lietuvos. Jie vėl išvyko į Vokietiją. Jo, o paskui, reiškia, paskutinis tas gyventojų judėjimo etapas yra, jis prasideda 1955 metais, kai Vakarų Vokietija ir Tarybų Sąjunga susitarė dėl vokiečių, reiškia, gyventojų repatriavimo iš Tarybų Sąjungos. Pirmiausia, tas susitarimas liečia vokiečių karo belaisvius, bet Adenaueris, reiškia, savo vizito metu vis dėlto sugeba įsiderėti, kad būtų leidžiama sugrįžti į Rytų ir Vakarų Vokietijas ir taip pat vokiečių kilmės asmenims. Ir pasinaudojus šituos susitarimu 58 metais ir dar vėliau iš Klaipėdos krašto į Vokietijas abidvi išvyksta apie 10 tūkstančių gyventojų. Tai reiškia, tai yra tie patys žmonės, kurie, kaip besikeičiant politiniai konjunktūrai, visą laiką turėdavo išvykti arba sugrįžti, o paskui vėl išvykti. Yeah. Tai dabar, Violeta, jūs turite kažkokią repliką dėl Klaipėdos. Aš dar galiu gražinti skaidrę, bet paskui labai trumpai į Vilnių važiuosiu. Taip, dėl tų Iranų, iš tikrųjų, vėlgi minint Vasilijų Safronovą ir Ruth Lazarovich tyrimą, akivaizdu, kaip dėl tų žmonių lojalumo, netgi dėl jų tapatybės, grumėsi skirtingos galios. Ir kaip iš tikrųjų, na, galima sakyti, genių jų tapatybės, genių jų lokacijas, gyvenimus. Lietuvos Respublika jau buvo pašalinta iš žaidimo, bet yra įdomus veikalai apie tai, kaip vis dėlto Lietuva pralošė Klaipėdos krašte. Tai vat tie procesai Klaipėdos... Tapatybė ten mūsų ne. Bet tai yra visai kita tema. Taip. Bet Klaipėdos krašto tyrimai tai iš tikrųjų labai įdomi atskleidė. Aš nesutikčiau, kad Lietuvos Respublika buvo pašalinta žaidimo. Ta prasme, nepriklausomos Lietuvos Respublika tai buvo pašalinta. Taip, bet tarybinė Lietuvos Respublika, jinai praktiškai... Vat paradoksas tas, kad kad Klaipėdos krašte toliau vyko litonizacijos procesas ir sovietmečių. Tai buvo, reiškia, ieškoma žmonių, ypač po karo, kadangi jis buvo labai tas kraštas apleistas, gyventojai dauguma buvo įstumti arba pasitraukė tų nacistinių evakuacijų metu. Reiškia, buvo renkami žmonės ten Alytaus rajone, tai Žemaitijoje. Atsirado skirtis tarp Panevėžyšių ir Lietuvių, jo, man atrodo. Ir lietuviai masiškai kėlėsi į Klaipėdos kraštą ir valdžia tam pritarė ir laimino tą kėlimąsi su viltimi, kad, reiškia, Klaipėdos kraštas galų gale bus sulietuvintas, kad tai, kas nepavyko Smetonai, bus padaryta, reiškia, Sniečkaus ir Paleckio. Tai, kai aš kalbėjau apie Lietuvos Respubliką, aš turėjau omeny, tai, kas nepavyko Smetonai. Eikime prie Vilniaus. Trumpai, taip atrodo Lenkijos transformacija, geltona teritorija, jinai tai, kas liko, o vat visi tie priedeliai arba prarasti, arba gauti naujai. Na, Lenkija apskritai, lyginant su senaja Lenkija, jinai sumažėjo vieną Lietuvą, tai apie 65 tūkstančiais kilometrų. Šitą skaidrę mes truputėlį praleisim, kai kalbėsim apie tai, kur dingsta sienos, o štai čia yra paminklas Vroclave, rodantis, kaip žmonės jie nusileidžia ir paskui išlenda kitoje gatvės pusėje. Iš tikrųjų, tai, manyčiau, yra užuomina apie tą milijoną vokiečių, kurių irgi neliko Vroclave. Tai buvo Breslau kaip ir Klaipėdoje. Čia mes kol kas sustokim ties to. Žiūrim į Vroclavą, kalbam gal apie Vilnių.
165 tūkstančius. Na, kalbant apie Vilnių, čia, nežinau, gal Tomas plačiau norės pakalbėti, tai įdomu, kad šioje knygoje yra pristatytos dvi skirtingos perspektyvos. Ypatingai diskutuojant apie vat, būtent Lenkų na, repatriacijos Vitaliją Stravinskienę, kuri straipsnį savo publikavo mūsų knygoje, naudoja tą terminą repatriacijos, o Tedas Wicksas, kurį Tomas jau paminėjo, naudoja etninio valymo terminą, kuris labai erzina daugelį Lietuvos istorikų. Įdomu, kaip paprašyti sudėtų vertimą čekų teritoriją grinai, bet tai čia replikėlė, taip, kurios mes neplėtosime. Taip, bet na, iš tikrųjų vaisinga matyti tas dvi perspektyvas, nes dažnai būna piktinamasi na, kažkaip tai ne toje pačioje knygoje, ar ten, nežinau, arba iš viso nediskutuojama, arba teigiama, na, va čia neinformuota, kvaila, ar kažkokia jūs, tai angažuota perspektyva. O jūs rodo tam tikrą akademinės diskusijos laisvę, kuri galima vienos knygos erdvė. Taip, ir taip pat būtent kaip gidera tos perspektyvos, kad egzistuoja dvi tokios paradigmos. Tai būtent Lenkų išvykimas yra labai reikšmingas įvykis Vilniaus. 165 tūkstančiai. 165 tūkstančiai, taip. Ir iš tikrųjų Vilnius susiformuoja na, visiškai kitoks. Tai čia jau po holokausto, kur iš tikrųjų pateikiama taip pat statistika irgi radikaliai pakeičia Vilniaus veidą. Tai vadinasi, tas, kas atsiranda po antro pasaulio karo, jau yra kitas miestas. Aš manau, kad Lenkų klausimas, reiškia, Vilniuje, jis yra tik tai dalis daug didesnio klausimo. Tai yra, tas didysis klausimas, tai yra, kas apskritai nutinka su Vilniaus gyventojais tarp 39 ir 49 metų. Ir galima sakyti, kad radikaliai beveik 100% pasikeičia demografinė gyventojų sudėtis. Tai yra tas lenkiškas ir žydiškas Vilnius, kuris egzistavo 39 metais. Jisai po karo tampa lietuvišku, rusišku, slavišku Vilniumi. Lenkai jame išlieka, bet jų statusas mieste ir jų reiškia bendruomenės dydis yra absoliučiai reiškia visiškai kitoks. Ir vat, klausimas, kaip tai atsitinka. Ir jūs jau, mes įvarnom jau vieną reiškia, dalyką, kad įvyko ta vadinama savanoriška kabutėse, aš visą laiką sakau, reiškia, Lenkų repatriacija iš Lietuvos, bet daug didesnės reikšmės įvykis, aš manau, tą pirmiausia reikia įvardinti, tai buvo holokaustas, tai yra įvykdytas žydų genocidas, kuris praktiškai sunaikino visą Vilniaus žydų bendruomenę. Po karo Vilniuje... Na, yra likučių, negalima be abejo nurašyti bendruomenės likučių. Galėda, prieš holokaustą žydų trėmimai į Sovietų sąjungą. Aš perbėgsiu šiek tiek, sustosiu ties tokiu happy endu, tai yra Izraelis, Izraelio valstybės pavadinimas dviem oficialiom valstybiniam kalbom, žydų ir arabų, kai kas... Lietuvoje nelabai gal atkreipė dėmesį, tai kad ten yra dvi valstybinės kalbos ir viena iš jų arabų. O štai čia irgi toks optimistiškas vaizdelis, tai yra Birobidžano geležinkelio stotis, į kurį atvažiuoja traukinys su Lenino atvaizdu ant garvežio. Tačiau šitas gražus vaizdelis be abejo galbūt nelabai tinka iliustruoti tam, apie ką jūs kalbėsit. Taigi, jeigu mes dabar kalbėsim apie 41 metų tremtis, tai, na, be abejo, tai yra daugiatautinis tremtis. Tai nėra tik tai žydų tremtis, ir nėra tik lietuvių tremtis, nėra tik lenkų tremtis. Jos paliečia įvairias gyventojų grupės. Tai iš tiesų, tuo metu iš Lietuvos ištremama, na, apskritai yra ištremama 17,5 tūkstančių Lietuvos gyventojų, iš jų iki 3 tūkstančių žydų. Iš tikrųjų, toji statistika na, nebuvo tiksliai žinoma, čia buvo interpretuojama skirtingai. Kaip tie skaičiai buvo rekonstruota struktūra tų dėl... Na, pirmasis, sakyčiau, bent jau vienas pirmųjų mokslininkų, kuris pradėjo tyrinėti žydų tremtis 41 metų, tai yra Izraelio istorikas, litvakas, lietuvių kilmės Izraelio mokslininkas Dov Levinas. Ir jo paskaičiavimais buvo ištremta apie 7 tūkstančius žydų tuo metu. Ir tai yra 40-ieji. 41-ieji. Buvo represuotojų, bet čia kalbam apie 41 metų tremtis. Taip.
Tai ir šitą skaičių iš tikrųjų negalima aptikti na, įvairių, na, tarkim, Šiaurės Amerikos mokslininkų tekstuose, ganėtinai nekritiškai įvertinta, tiesiog paimtas tas skaičius ir jis naudojamas. Na, bet iš tiesų tokiais naujesniais paskaičiavimais, o tuos paskaičiavimus atliko ir komisijos nacių ir sovietų nusikaltimams tirti 1998 metais įsteigtos mokslininkai, žodžiu, na, dirbę, bendradarbiavę su ta komisija, o taip pat ir Vilniaus valstybinio žydų gauno muziejaus darbuotojai, nes prieš keletą metų, atsiprašau, dabar nebepamenu tikslios datos, buvo rengiama paroda, sakyčiau, gana įspūdinga apie žydus, Lietuvos žydus sovietmečių, ir tuomet buvo tikrinamas vadinamasis vardynas, ištremtųjų asmenų vardynas, kurio pirmas leidimas buvo 1992 metais, iš publikuotas, o vėliau kitas variantas 1999 metais. Ir muziejaus darbuotojai tiesiog identifikavo pagal pavardes, vardus, na, visus, na, tikėtina žydų kilmės ištremtus asmenis. Ir po to tikrino bylas ir taip toliau. Iki 3000. 20% matyt, apie 20% ištremtųjų yra žydai. Na, apie kur aš čia tikslių skaičių, taigi tarp represuotųjų, žodžiu, 8,9% ir iš visų, žodžiu, iš visų gyventojų užima virš 8%. 3000, o tada deportuota buvo 41-aisiais. 17500 maždaug. Bet matot, yra su ta statistika dar tokia problema. Žodžiu, darydama tyrimą, aš taip pat žiūrėjau bylas represuotų ir ten yra ganėtinai sudėtinga, ypač su mažais vaikais kūdikiais. Ypač tokiais, tarkim, kurie mirė kelionės metu arba vėliau tremtyje, jie ilgainiui tiesiog dingsta iš bylų, iš dokumentų. Tai jeigu iš pradžių, tarkim, užsifiksuota, kad kokia nors šeima, na, nežinau, iš Anykščių ištremta su 4 vaikais ir dar koks nors Kalmanas Einhornas 1,5 metų dar figuruoja dokumentuose, tai po to toje byloje Kalmano Einhorno jau nėra. Na, kaip bet pavyzdžiui. Po holokausto be abejo žydų kaip ir neliko kaip tam tikro, kaip tam tikros kategorijos deportacijų, ar ne? Aš turiu omeny, jau sovietinė Lietuvoje buvo ta gydytojų byla ir po to sekęs planas visus žydus, kiek jų yra deportuoti, išvežti į Sibirą. Buvo kelias, buvo atvejų, bet nebuvo toks tendencija. Atkreipti dėmesį, kad reiškia sovietinės deportacijos, jos vykdomos visiškai netiniu pagrindu. Nors kai kurie mūsų istorikai teikia, kad tai čia atsidaromas kažkoks tai vos ne lietuvių tautos naikinimas, bet iš tikrųjų sovietinės deportacijos jos buvo nukreiptos į tam tikro socialinio sluoksnio arba kažkas tam tikrų arba tam tikras, reiškia, gyventojų grupės, kurios buvo politiškai nelojalios režimui, arba žmonės buvo deportuojami prevenciškai dėl vykdomos sovietizacijos, arba jie turėjo per daug žemės ir panašiai. Tai dalis žydų, vat, ir čia mes kalbėjom apie maždaug 3000, tas skaičius, man atrodo, yra dar šiek tiek mažesnis, kalba eina apie 2113 asmenų, kurie yra tikrai identifikuoti kaip žydai, reiškia, tame bendrame 41 metų birželio tremčių, reiškia, sąraše. Tai vat, tai noriu pasakyti, kad, reiškia, nėra vykdomi kažkokie tai trėmimai nukreipti vien į žydus. Žydai papuola į tą bendrą tremtinių skaičių, todėl, kad daugiausiai trėmiami žydai, kurie yra fabrikų savininkai, parduotuvių savininkai, žmonės priklausantys, reiškia, viduriniams sluoksnių, žmonės, kurie priklausė kokioms nors žydų politinėms organizacijoms, kurios Sovietų Sąjungai buvo įtartinos, nelojalios, galimai ir panašiai. Arba tiesiog dėl atsitiktinumo, tarkim, iš Utenos ištremta Segalių šeima. Iš tikrųjų turėjo būti ištremti kiti Segaliai, kurie buvo fabrikantai, kaip teigiau, ištremė vidutiniokus, nes tiesiog buvo Segaliai. Vienas Segalis buvo mano klasės draugas, bet jis ilgai neužsibuvo Kauno Jono Jablonskio vidurinės mokyklos, nepamenu, kurioje klasėje, gal 7-oji, jis išvyko į istorinę tėvynę, kaip
dabar sakomo, tada tai tiesiog išvažiavo. Aš norėčiau šiek tiek grįžti į mūsų laikus, bet prieš tai trumpai labai tarsi pamąstymams. Štai čia yra Lenkijos žemėlapis, dvi spalvos, tokia melsva ir rausva rodo, kaip Lenkai balsuoja. Ir mes matome, kad skirtis, jinai eina per buvusią Reicho ryba sutampa su Vokietijos Reicho siena, kitaip tariant, tie vokiečiai, kurių protėviai Lenkai, kurių protėviai kažkada gyveno Reiche, Vokietijos Reiche, nebūtinai trečiam, jų ten keletas buvo tų Reichų, jie yra labiau liberalūs, o tie, kurie gyveno cariniai Rusijoje, jie yra tokie tvarkos ir teisingumo, jų PIS, tai jų partija yra. Bet tai čia yra detalė, aš tik galvojau, kada nors mes gal pratęsim šitas kalbas apie tai, kaip gyventojams besikeičiant išlieka tam tikra politinė tradicija, kuri reiškiasi labai tokiais, na, netiesiogiai tam tikrais politiniais pasirinkimais. Ir kalbant toliau, būtų įdomu pasvarsyti apie ateitį. Šitas mirksinti žemėlapis, jisai rodo, kaip žmonės bėgo iš vienų vietų, pradedant 2014 metų sausiu ir baigiant 15 metų birželio mėnesiu. Tai tie mėlyni taškeliai yra vietos, iš kurių bėgama, o oranžiniai arba gelsvi taškeliai į vietos, į kurias atbėgame. Tai dabar jau tas procesas įpusėjo, po kiek laiko jis vėl viskas prasidės nuo pradžių. Tai mato, daugėja tų raudonų, ar ne, daugėja ir oranžinių. Iš tų raudonų visi bėga dėl kažkokių tai priežasčių. O atbėga į tas vietas, kurių irgi daugėja. Galima aš pakomentuosiu. Taip. Mes galėtumėm pamodeliuoti lygiai taip pat istorinį, reiškia, antro pasaulinio karo pokario priverstinių gyventojų migracijų žemėlapį. Ir būtų labai įdomu, kad, va, reiškia, tie geltonieji taškeliai, jie būtų praktiškai tame pačiame regione, nu gal dar labiau į vakarų Europą. O va, tie raudonieji taškeliai, tai yra taškeliai, iš kurių žmonės bėga, jie būtų daugiausia visame rytų Europos regione. Tai kas vadinama krūvinomis žemėmis. Galima sakyti taip, nuo Suomijos iki Bulgarijos, nuo Helsinkio iki Stambulo. Ja, tai mano klausimas toks paskutinis bus labai aplamos. Kaip jaučiatės? Kaip jaučiatės dėl ateities? Ką nujaučiat? Štai yra tokie pasvarstymai Junkerio. Aš su klaustuku parašiau, ar ateiviai taps pareiviais, kitaip tariant, ar tie, kurie ateis iš Afrikos, nes esamės be jų neišgyvensime, jie gali būti čia priimti kaip savi, kitaip tariant, jie tarsi grįžta atgal. Tai čia tas multikultūralizmas ir nelabai aš tikiu, kad jie tokie bus, bet tai yra tik tai tema diskusijai. Tai, o ją aš jau kaip ir išsakiau. Kaip jums atrodo? Na, žinot, pirmiausia, aš manau, kad labai yra svarbu, kalbant apie šiuolaikinius gyventojų migracijos procesus, daryti skirtį tarp tų žmonių, kurie priverstinai palieka savo namus ir tų, kurie, reiškia, migruoja dėl kokių nors ekonominių priežasčių, ieškodami geresnės gyvenimo vietos, norėdami pagerinti savo gerbų ir panašiai. Tai vat, Lietuva dabartinė, jinai tikrai papuola į visiškai kitokios migracijos zoną, ta prasme, kad iš Lietuvos daugiausiai išvyksta žmonės, kurie ne dėl kokių tai persiekimų politinių ir panašiai. Kitaip dabar yra kitaip negu buvo. Taip, be abejonės dabar yra kitaip negu buvo, nors ekonominė migracija vyko iš Lietuvos regiono ir 19 amžiaus pabaigoje, ir 20 amžiaus pradžioje. Tarp kitko, mastai buvo irgi labai grandioziniai, labai dideli, kaip ir dabar. Tačiau, kalbant apie priverstinės gyventojų, reiškia, judėjimus, aš manau, kad jeigu šiuolaikinis vakarų pasaulis bandys išlaikyti tas vertybes, kurias jie ilgus metus kūrė, dėl kurių kovojo du pasaulinius karus, tai jisai turės vis dėlto
spręsti, reiškia, priverstinių gyventojų migracijų problemą, pirmiausia, bandydamas tiems žmonėms padėti. Įvairiausiais būdais. Nesakau, kad reiškia būtinai juos priimti ir sugrūsti į vieną valstybę Vakarų Europoje, kaip nutiko, sakysim, ten Vokietijos atveju. Nors Vokietijos valdžia pati geranoriškai, reiškia, tą problemą sprendė ir įsileido į savo šalį apie milijoną, reiškia, Sirijos krizės karo pabėgėlių. Tai aš truputėlį įsiterpsiu. O pat paskui aš įsiterpsiu. Gerai. Aš kažką padariau ne taip, o dabar vėl taip, vėl žiūri ponas Junkeris savo blaivių žvilgsnių. Austrija, Vengrija, aš įkėliau truputėlį dėl kitų priežasčių, bet šitas žemėlapis mums tinka. Jeigu mes pasižiūrėsime į migrantų kelius, vat, tų pabėgėlių šiuo atveju, tai klausimas, kur jiems statyti užtvarą. Jeigu būtų galima statyti ją Balkanuose ar Vengrijoje, tai ir sustabdyti tos migrantus kažkokiam priemonėm civilizuotam ten, tai be abejo tos valstybės visų pirma kentėtų ir ten kiltų krūva problemų, nors jau ir dabar jau kilo. Tai Vokietija buvo ta kempinė vis dėlto, kuri šitą smūgį priėmė. Mes svarstykime, žiūrėkime į tai kariniais terminais. Aš, tai atsiprašau. Aš nelabai noriu sutikti, žinokit, su tokia nuomonė. Puiku, taigi diskutuokime. Jeigu mes kalbam apie užtvaras, tai mes tų užtvarų tikrai galim pristatyti daug, bet užtvaros problemos neįsprendžia. Problemų sprendimas slypi ne užtvarų statyme, problemų sprendimas slypi tame, kad jeigu mes bandytumėm spręsti politinės suirutės ir tas krizės, kurios egzistuoja už tų vadinamų užtvarų. Jeigu mes bandytumėm stabilizuoti kažkokiais būdais padėtį, reiškia, Palestinoje, artimuosiuose rytuose, Šiaurės Afrikoje, va ten yra sprendimo būdai, aš manau. Taip, spręsti reikia ten. Jeigu mes pastatysim kažkokią užtvarą, dar vieną geležinę, nu, ja, tai pasirodo, tai problemos nespręs. Austrija čia neatsitiktinai išlindo didžioji Austrija, nes dabartinis Austrijos kancleris, jis taip ir sako, problemas reikia spręsti ten. Ar galima dar įsidirbti dėl vieną temą? Na, kalbant pirmiausia apie tas užkardas, aš manau, kad vis dėlto 21 amžius bus migracijos amžius. Nes viskas nepaprastai sparčiai keičiasi ir kaip keičiasi. Pirmiausia, mažiai atstumai. Ir tai, kas anksčiau atrodo labai toli ir su mumis nesusiję, kaip mes matom, tiesiog, erdvė keičiasi. Ir aš vis dėlto pritarčiau Tomui, kad kažkokio tos rauto jau pajudėjusio, jo sustabdyti, dirbtinom užkardom kažkokiam ypatingai inovatyviom kontrolės priemonėm, tiesiog nepavyks sustabdyti, tai pasaulis mažėja. Tai, žodžiu, viskas pasikeičia. Kažkur turi būti kempinė, kuri ir, juos tą smūgį, kaip sakant. Ir man asmeniškai įdomu, vat, grįžtant prie šito tyrimo, kad šitie procesai iš tikrųjų įsibėgėja stipriai. Na, jie visada vyksta, bet po pirmojo pasaulinio karo ir po to po antrojo pasaulinio karo. Čia mes nekalbėjom apie vieną labai svarbų dalyką. Vidinę lietuvių migraciją po antrojo pasaulinio karo. Tų pačių lietuvių migraciją iš kaimų į miestus. Ir tas iš tikrųjų nėra pakankamai ištyrinėta, kaip kažkoks tai, na, tam tikro kultūrinio segmento pasikeitimas, tam tikras lūžis, kuris yra arba nėra įvykę. Žmonės iš vadinamosios provincijos bėga iš centrus, o dabar iš tų centrų, kaip mes matom, vėlgi matom judėjimą, migravimą į kitus europinius centrus. Tai man iš tikrųjų įdomu būtų svarstymai, tokio, ar galima tą kažkokiam, tai, žodžiu, kažkokiam priemonėm stabdyti ar reguliuoti iš tikrųjų, na, nežinau, ką kolegos manot. Na, aš manau, tas dabartinės tos savanoriškos migracijos, jos praktiškai nėra kontroliuojamas procesas. Ta procesą geriausiai kontroliuoja kažkokia tai ekonominė, reiškia, šalių raida. Aišku, jį galima kontroliuoti ir valstybės stengiasi tą daryti, tačiau nepamirškime vieno dalyko, kad Europos ir vakarų pasaulio suklestėjimas po antro pasaulinio karo, jisai iš dalies buvo pastatytas ant to gyventojų judėjimo. Būtent tas laisvas gyventojų judėjimas ir sukūrė ir padėjo sukurti tą europietišką ar amerikonišką gerbuvį, kuriuo mes šiandien mėgaujamės. Vokiečiai staiga suprato, kad jiems reikia 4 milijonų turgų tam, kad būtų atstatyta Vokietija. Tai čia be jokios ironijos. Kitaip tariant, kai prasidėjo tų vat, visų sugriautų miestų, įmonių ir visą kitą atstatymas dideliais mastais, tai reikėjo tų gastarbaiterių. Tai čia tame procese dalyvavo ir lietuviai. Tai vadinami dipukai, kurie, reiškia,
antro pasaulinio karo pabėgėlių krizės metu buvo įskirstyti iš Vokietijos ir ten Belgijos ir Austrijos DP lagerių po visą pasaulį. Didžioji jų dalis atvyko į Jungtinės Amerikos valstijas, į Kanadą, į Australiją ir ten jie kūrė tą šalis. Ir mums labai svarbu vis dėlto keisti savo požiūrį į šiuolaikinės migracijos procesus ir pirmiausia suvokti, kad reiškia tapatybės, jos keliauja kartu su žmonėmis. Jos gali, žmonės gali išlikti lietuviais ten vokiečiais ar airiais ir negyvendami Vokietijoje, Lietuvoje ar Airijoje. Taip, Airija yra tas pavyzdys. Ir jeigu mes, reiškia, užsiimam tokių procesų, kad, reiškia, nurašinėjam tuos žmonės, jeigu jie palieka kažkokias savo, reiškia, gimtasios šalis ir apsigyvena kitos, ir jeigu staiga jie netenka, pavyzdžiui, politinių teisių, savo buvusių pilietybių, mes patys sukūrėme iš dalies, reiškia, tą problemą. Tada mes ir sakome, kad, reiškia, mažėja gyventojų skaičius, reiškia, iškyla ekonominės problemos. Ir aš manau, kad Lietuva jau susidūrė su darbo jėgos trūkumu ir dabar jau praktiškai vyksta ekonominė migracija iš kitų rytų Europos šalių į Lietuvą, pirmiausia, iš Ukrainos ir Baltarusijos atvyksta dirbantys žmonės, kurie Lietuvą mato panašiai, kaip mes migruodami iš Lietuvos į vakarus žiūrėjo į Airiją, ten Vokietiją, ar Ispaniją, ar Angliją. Violeta, ir tas procesas, jūs turite nuomonę šio klausimu? Aš turiu nuomonę šio klausimu. Na, ne tai, kad nuomonę galbūt papildyčiau. Suprantu, kad, kaip Tomas sako, čia reiktų keisti požiūrį, iš tiesų reikėtų, bet tai nėra taip paprasta. Nes visa vėlyvojo sovietmečio, na, sąjūdžio retorika vis dėlto buvo, kurie iš tikrųjų po sovietinės lietuviškos pakalbės. Jinai buvo tautinė, bet ne tik. Ji buvo grįsta tokiu ypatingai stipriu organiniu lietuvių ryšiu su savo žeme. Jeigu jūs panalizuotumėt retoriką laikmečio, sąjūdžio retoriką, tai būtent yra lietuvių saugimas su žeme ir ne tas lietuvis, kuris yra kažkur tai Sibirė ar už jūrų marių, lietuviai net ir kaulus vežės, tai yra kaip toks sakralinis veiksmas sutvirtinimas. Va tokia yra ta patybė išaktinta, autochtoniška. Ir dabar va ta viską pakeisti, kažkokia kitokia tapatybė, kažkokia, nežinau, tapatybė idėjų plotmėjai, su ta žemė nesusijusi. Taip, lietuviai pasielgė ganėtinai, kaip gotai, tie mitiniai gotai, statkutės Rosalės gotai, kurie susikrovė vežimus ir išvažiavo kažkur, tai ir tokių gotų žemių buvo daug. Tai yra daugiau tokia kaip na, palyginimas, metafora. Aš vis dėlto, baigdamas mūsų pokalbį, o be abejo jūs galėsite dar replikuoti, vis dėlto pasakysiu, kodėl aš čia įsikėliau tą Austriją-Vengriją. Mhm. Eina kalba vis dėlto apie tapatybės. Žmonės išvažiuoja iš kažkur, tai galbūt dalį tapatybės praranda, bet ir atranda kažką. Tai Austrija-Vengrija turėjo tam tikrą politinę kultūrą ir tyrimai rodo, kad na, pagarba valstybei, požiūris į korupciją, buvusiose austriškose žemėse vis dar tvyro kaip koks debesėlis. Tai rodo sociologinės apklausos. Kitaip tariant, jeigu mes kalbame apskritai apie Europos civilizaciją, tai na, tie, kurie atvyks iš kažkur, jie čia dar ir ras kažką ir galima tik tai palinkėti, kad jie rastų tuos dalykus, kuriuos mes patys vertiname. Tai tikrai sutikčiau, nežinau, ar čia Tomas nori replikuoti, kad migracija turi tikrai labai tokio daug teigiamo užtaiso, teigiamo potencialo ir žmonės išvyksta mokytis, duok Dieve, o atvyksta mokiniai, jeigu viskas yra teisingai. Jeigu tie, kaip jis sako, jeigu tie procesai na, vyksta, kaip mes juos na, be abejo, teigiamai įsivaizduojam. Mokslas šiuo atveju čia yra pačia plačiausia prasme. Tai yra tam tikrų civilizacijos pasiekimų, tam tikrų įgūdžių perėmimas. Aš galvoju, ar vat dabartinė, na, tokia jauniausiai karta, ar iš tikrųjų supranta tą migraciją taip, kaip suprantame, na, nežinau, vyresnioji karta, tarkime, ar jie iš tikrųjų, tikrai įdomu, ar aš nesu galbūt tokių, na, tinkamų
tyrimų skaičius, ar jie, kaip jie laiko save europiečiais. Nes man ta europiečio tapatybė yra suprantama ir artima, bet aš pati laikau save migrantė. Aš be abejonės sakyčiau, kad jaunimas tikrai labai skirtaip žiūri į šiuolaikinę migraciją negu vyresnės kartos žmonės. Tai nėra kažkas fatališko, tai tiesiog yra... Be abejonės, jie tai priima, tarp kitko, aš manau, vienas iš besiformuojančios europinės tapatybės svarbiausių komponentų, tai yra to laisvo judėjimo idėja. Kuo Europa ir Europos Sąjunga, ta prasme, yra patraukli šiuolaikiniam jaunam žmoniui. Žmogui, atsiprašau, tuo, kad pirmiausia, tu gali, ta prasme, gyventi vienoje šalyje, bet dirbti kitoje šalyje. Tu gali susirasti darbą Portugalijoje, Ispanijoje, Lietuvoje, Estijoje, jeigu esi pajėgus. Ir nėra kažkokių tai tokių dirbtinių kliučių. Jaunam žmogui tai yra ta prasme, labai patrauklus gyvenimo modelis. Ir tai nereiškia, kad tie žmonės, mes dabar esam gazinami, kad tie žmonės, reiškia, jie kažkokiais būdais nutautėja. Jie praranda savo tas fiksuotas kažkokias tautinės tapatybės. Aš manau, kad tapatybės yra lietai besikeičiantis dalykas ir žmonės gimė tam tikroje vietoje, jie dažnai įsiveža tą savo tapatybę į tą šalį, į kurią jie migruoja. Jos yra daug labiau hibridinės, negu mes manydavom anksčiau. Hibridinis yra tas geras žodis, kurį aš atsimenu iš vieno prancūzų sociologo knygos, jinai yra pavadinimai. Ir jūs ją žinot mintinai, bet mes dabar tiesiog didelį kabletaškį parašykime mintyse, kitą kartą galėsime pakalbėti apie hibridinę tapatybę ir tai, kaip ta hibridinė tapatybė reiškiasi jūsų vaikuose. Labai galėčiau pakalbėti. Kaip jie supranta migraciją ir tapatybę. Ačiū Violeta, ačiū Tomai. Ačiū jums. Ačiū jums. Ačiū jums. Ačiū visiems.